Sveiki visi. Pirmiausiai noriu padėkoti už kelionę, tą, kurią turėjau. Turbūt paskutinius 25 metus pradėjau turbūt su Lietuvos regbiu draugauti kaip žaidėjas, po to kaip treneris, po to kaip generalinis sekretorius ir galiausiai kaip vadovas. Bet kaip visi turbūt turim pradžią ir pabaigą. Galbūt nesakau viso, bet sakau iki pasimatymo. Pats nebedalyvauju toliau rinkimuose. Galbūt sakau pats laikas padaryti pertrauką. Turbūt duoti kitai komandai vystyti patį regbį. Niekada nenutolsiu nuo regbio. Dėl to, kad regbis pas mane turbūt nuo vaikystės, tai tas regbis lieka ir jis liks. Tiesiog iš pagarbos ir iš meilės regbiui tiesiog turi suteikti galimybę kitiems pabandyti galbūt padaryti geriau. Džiaugiuosi, kad kažkiek tai žmonių iš komandos lieka tęsti darbą, nes tai yra atsakingas darbas ir naujai komandai turbūt būtų sudėtinga tęsti be kažkokių tai žmonių, kurie dirbo su Lietuvos regbiu iki šiol. Tai džiaugiuosi, kad kai kurie žmonės lieka. Bet aš tikiuosi, kad tas stabilumas, bent jau kuris šiandien dienai yra, jis išliks. Ir kada mums teko pradėti darbuotis, mums reikėjo dirbti nuo didelio minuso. Šiandien dienai mes paliekam pakankamai nemažą rezervą komandai, kurie ateina. Ir manau, kad to kritimo ar labai skaudaus perėjimo nebus. Aš pats kiek galėsiu konsultuosiu ar padėsiu. Jeigu kalbant apie darbus, tai turbūt pačioj pradžiai tas tikslas buvo turbūt vaikai, nes nėra pamatų, nėra ateities. Labai nemažai įdėjom jėgų, kad atsirastų vaikų tas regbis. Mes neturėjom nekontaktinio regbio, tai traukėm nekontaktinį regbį, kad galėtų vystytis mokyklose. Tai buvo dar vienas žingsnis. Kas liečia, reiškia, patį jau aukšto meistriškumą, mes sukūrėm top lygą, kuri šiandien dienai, manau, vienas iš sėkmingiausių projektų, kuris vyksta ir ne tik turbūt regbio bendruomenė, bet ir Lietuvoje jis yra matomas. Kas liečia rinktinių turbūt lygį, šiandien dienai turbūt esam ten, kur ir turim būti. Realiai patys suprantam, kad regbis 15 jis visiškai nefinansuojamas. Ir valstybei reiškia nefinansuojant, jis sudėtinga vystyti toliau. Regbis 7, bent jau 3-4 mėnesius jie yra pusiau profesionalai sportininkai, ką mes norėjom pasiekti. Išsilaikyti tarp Europos 10 stipriausių komandų yra pakankamai sudėtinga, bet mums tas pavyko pastaruosius metus išsilaikyti, jaunimas taip pat išsilaiko aukščiausiam divizione, tai tie dalykai neatsitinka atsitiktinai, tai yra tendencija, kuri buvo vystoma per ilgą laiko tarpą. Tas stabilumas, kuris šiandien yra, tai yra turbūt visų tų pastarųjų metų toks darbas. Sportiniai rezultatai visada noris, aišku, aukščiau, bet aš šiandien dienai sakau, ta tendencija, kurią mes turim, tai turbūt yra teisinga. Reiškia, kur vystėm, ką darėm, tas rezultatas ir yra toks, kokį šiandien dienai ir turim. Per tuos 12 metų turėjau būti diplomatu, nepaisant kažkokių tai, reiškia, galbūt norų pageidavimų visada stengis tą daryti teisingai. Nes tu žinai, kad turi vadovautis, kaip tu nori, tu prasme, kad su tavimi elgtis, tu taip turi elgtis. Ir komanda pakankamai stipriai perėmė tą ir vadovavos tiesiog, ar tai yra teisinga. Taip pat džiaugiuosi, kad mes turėjom pakankamai galbūt iš vienos pusės pigią komandą, tai kurie nesilaikė to darbo, bet kokią kainą, tai toks sveikas modelis išliko.
tikiuos, kad tos diplomatijos, to noro surasti kažkokią tai išeitį, pačio to noro daugiau padaryti. Aš tikiu, kad komanda atėjus norės parodyti, kad gali padaryti kažką geriau, tai yra sveikintina. Tai yra, aš džiaugsiuos, jeigu bus tik geriau. Dėl to, kad negali labai savanaudiškai kažkokių, aš niekada tų tokių minčių neturėjau. Dėl to, sakau, labai ramia sąžinė tą palieku ir tiesiog tikrai tikiuosi ir viliuosi, kad atėjus komanda padarys šuolį, padarys geriau. Ir mes tikiuos, kad tas stabilumas išliks ir bus galimybė judėti toliau į priekį.